Sveikos, mielosios, sugrįžusios į mano pamokėles ir šį kartą noriu jum parodyti, kaip nesudėtingai ir greitai pasidaryti visom progom tinkantį makiažą. Na, o šiam makiažui atlikti aš turiu legendinę ir vieną pirmųjų profesionalių kosmetikų, tai yra Max Factor kosmetika. Šiame video norėsiu didžiausią dėmesį skirti jų naujam super fainam tušui, bet apie viską nuo pradžių ir pradėkime nuo makiažo pagrindo. Tai aš čia turiu Miracle Match Blur and Nourish makiažo pagrindą ir jisai yra lengvo padengimo, nesiprūs maskavimo, todėl man iš tikrųjų reikės dar ir maskuoklio, bet žodžiu, imu kelis išspaudimus šio makiažo pagrindo, plokščiai šepetėlį ir pasidengiu tolygiai visą veido odą. Kaip visada, nuo centro į kraštus, kad atrodytų kuo natūraliau. Taigi mano įspūdis apie šią kreminę pudrą yra geras, jie padengiau vienu sluoksniu odą ir iš tiesų tai atrodo puikiai tose vietose, kuriuose nereikia daug pamaskavimo, tiesiog išlyginti toną, tai atrodo veidas nepudriškas ir labai natūraliai, tačiau tos vietos, kurios, tarkim, spogeliai ar labiau paraudusios vietos, jau reikalavo maskuoklio ir aš visą laiką patariu geriau naudoti lengvesnės konsistencijos pudrą ir tuomet, kur reikia tik tai maskuoklį, na nebent jūsų oda iš tiesų yra labai problematiška. Tai aš taip ir padariau, iš tikrųjų panaudojau truputėlį maskuoklio tose vietose, kuriuose man reikėjo ir viską užfiksavau sausa pudra. Ir toliau keliauju prie bronzanto, kadangi mano pasikeitusi plaukų spalva iš tiesų reikalauja šiek tiek ryškesnių bruožų. Na ir šiaip pabrėžti savo veido bruožus visą laiką yra labai gražu naudojant bronzantą, štai tokį paprastą kompaktinį, tai imu pukuotą šepetėlį didelį ir kaip visą laiką dar kartą pakartosiu, bronzantu paliečiu tas vietas, kurias saulė pirma nudegina, tai yra kaktą, skruostikaulius, nosies centrą ir smakrą. Ir žinoma, kaip visada, geriau yra mažiau iš pradžių ir dadėti po truputėlį, negu iš karto uždėti daug. Tai taip suteikus savo veidai daugiau išraiškingumo, daugiau dimensijos bronzantų, beje, kuris man labai tiko ir jeigu jūs taip pat turite daugiau rausvo pigmento nei geltono turinčią odą, tai iš tikrųjų šita spalva puikiai tiks ir čia yra spalva numeris 2. Na, o toliau keliaukime prie pagyvinimo veido ir žinoma, kas geriausiai tai padaro, tai yra skaistalai. Čia aš turiu Cream Puff Blush, kuris yra labai, labai, labai skanios ir gražios spalvytės. Tai tokią spalvytę aš mėgstu labiausiai dėti ant skruostų obuoliukų, kad atrodytumėt labai sveikai ir gaiviai. Tai vėlgi imu pukuotą šepetėlį ir šiek tiek uždedu produkto ant pračių skruostukų. Toliau keliauju prie šešėlių paletės ir turiu štai tokių šiltų auksinių atspalvių nedidelę paletę, kuri yra sudaryta iš 4 spalvų ir 3 iš jų yra labiau spindinčios, viena yra mažiau ir ta mažiau spindinti, ta tamsiausia ruda puikiai jums tiks antakiam, todėl kad jinai turi šiek tiek alyvogių atspalvių, kas labai puikiai tinka paryškinti antakius. Nuo jų ir pradėkime, iš pradžių prašukuokime ir tuomet kirstu šepeteliu užpildykim vietas, kuriuose mums trūksta plaukelių. Štai tokius plaukelius piešiu. Su antakiais susitvarkėme, o akis paryškinsiu visiems tikrai žinoma technika, labai paprasta ir net nebejoju, kad jūs pačios mielosios jie naudojatės labai dažnai. Tai yra vadinama veduoklės principo technika, kas reiškia šviesiausia, vidutinė spalva ir tamsiausia nuo kampučio ir lygiai taip pat apačioje. Tai imu tą šviesiausią auksinę spalvą ir padengiu beveik visą voką. Judantį voką. Čia prie antakio tokios spalvos nereikėtų. Palikime jį be šešėlių. Tuomet sekančią spalvą paryškinsim voko centrą. Na ir tamsiausiu, štai šiuo rudu šešėliu paryškinsiu akies kampą tiek apačioje, tiek ir viršuje.
būtinai viską gerai prasklaidžiusi, imu tą spalvą, kurią ryškinau antakius ir nedidelį jos kiekį įdedu štai grinai čia į kampą, kur yra linkis ir prie blakstienų linijos. Ir tokį akių makiažą paryškinsiu ir užbaigsiu pravedimu. Tai čia turiu Masterpiece High Precision Liquid Liner, kuris yra štai toksai plokščias, nesmailas, dėl to labai labai paprasta naudotis. Ir išduosiu tokį triuką toms, kurioms labai nepavyksta pasidaryti ištisinio linerio. Jūs galite prisidėti kas kelis milimetrus taškiukų. Ir tuomet juos vienu rankos judesiu sujungti. Štai taip, tiesiog palei pat blakstienų liniją prisideda taškiukų ir tada juos sujungiat gražiai. Na štai, greitai ir ne taip jau sudėtingai. O dabar keliauju prie to žadėtojo tušo ir jis vadinasi False Lash Epic ir štai taip atrodo jo įpakavimas. Bet esmė yra tikrai ne įpakavime, o jo šepetėlėje, kuris yra iš pažiūros keistokas. Štai toksai, matot, su tokiu apvaliu spigliuotu galiuku. Ir tas galiukas yra reikalingas tam, kad tas blakstienas labai labai pagautų kiekvieną blakstinytę ir jas labai puikiai atskirtų. Tokių šepetėlių, tokios formos, kaip tas galiukas, yra netgi atskirai gaminam pro visažistam, tam, kad tas blakstienas sukurtų kaip dirbtinas ir kiekvieną blakstinytę pagautų. Tai žinoma, su tokiu šepetėliu reikėtų paminėti, kad dažytis reikia šiek tiek kitaip, neįprastai. Pradėti, žinoma, nuo tos pačios taisyklės, kurią jau ne vieną kartą esu kartojus, kad reikia tikrai arti blakstienų šaknies pradėti dažyti blakstienas, ne nuo galiukų, tam, kad jos atrodytų tikrai ilgos, tankios ir iš tikrųjų labai juodos. Tai pradedam nuo šaknų, prie pat šaknų štai taip priliečiam ir pajudam ir tempiam į viršų. Pajudinam ir tempiam į viršų. Ir štai tokiu būdu pasidengiam visas blakstienas tiek, kiek to tušo ant jų mum norisi. Na, o dabar keliauju jau prie to galiuko. Ir štai taip, arba šitaip, kaip jums patogiau, su juo išskirstau, iššukuoju ir pagaunu kiekvieną blakstienytę, kuri yra dar nedadažyta, tai visuose kampučiuose iš tikrųjų tai padarysiu štai taip. Na ir apatinės blakstienas taip pat tuo galiuku yra labai patogu dažyti ir tai štai tiesiog šitai. Iš tiesų puikiai atrodančios blakstienas, iššukuotos ir visos iki vienos padažytos. Beje, kalbant apskritai apie Max Factoriaus tušus, tai galbūt jau pasikartosiu, nes tikrai esu tai minėjus, tačiau Max Factoriaus tušai yra vieni iš mano favoritų ir neatsižvelgiant, kad jų kaina nėra pati didžiausia rinkoje, iš tikrųjų tikrai visom rekomenduoju juos naudoti, ypatingai tom, kurios nenori daug pinigų išleisti. O šis mažulis dėl savo išskirtinio šepetėlio tikrai keliauja į mano makiažo kitą. Ir toks mūsų įvaizdis, o visą jį užbaigti galite tiesiog paprasčiausių lūpų blizgesių, dėl kurio neturėsit pergyventi. Taigi ir viskas. Toks greitas ir visiškai nesudėtingas makiažas su Max Factor.